91 metai, pučas, nesėkmė, viskas grūva, laisvė demokratija. Kas vyksta pas mus? Pas mus vyksta ta pati, kaip sakytų jie, prichvatizacija, daug banditizmo, daug ten šito LDDP-istinio, brazauskinio, korupcijos, šlamšto, sekundės bankai, žmonių investicijos sudega, baisus dalykai. Bet ar mūsų atsiranda kritinė masė, kuris sakytų, užpakaks mus tos demokratijos, prisigyvenom su jie, grįžtum atgal prie diktatūros? Ar man reikia sakyti, kas įvyko Rusijoje? Tai man atrodo, kad aišku, tai yra, mūsų atveju yra labai dėkinga situacija, kad neatsirado tų tokių politinių jėgų, kurios na, imtųsi, sakykim, išnaudoti ten tą visą 90-tų laikotarpį savo atėjimų į valdžią, bet iš kitos pusės Putinas ką padarė, taip. Laidą remia Meistro namai.